Tai sveiki. Vienas iš tų paprastų gyvenimo receptų, kurį prieš keletą metų sužinojau, nežinau, man atrodo, kad pirmą kartą aš išgirdau, tiesa, su daugiau klausimų, bet aš išgirdau Tony Robbins'o paskaitose, ar tai buvo gal seminaras, ar gal Lenkijoje, gal kažkokiam tai video pamokose. Paskui žinau, kad tą buvau matęs pristatymę Mindvalley, kuriuos pastovės sekų ir šiandien Lakijanė apie tai pasakojo, tos dalykus dėliojo. Ir tokią pačią praktiką buvau pritaikęs ir seminaruose, organizacijose, lietuviškose organizacijose, kuriuose yra net daugiau negu 10, pavadinkim taip, žmonių, tai buvo daug ir didesnės. Ir įdomus dalykas vyko po to, kada tą paprastą gyvenimo receptą išbandė ir pritaikė kasdienėje veikloje. O tai yra labai paprastas, kalbant apie tokią organizacinę kultūrą. Bet organizacija gali būti net ir iš dviejų žmonių. Tai kaip pavyzdys gali būti šeimoje, gali būti draugų rate, gali būti dideliai komandoje, mažesniai komandoje. Ir ta organizacija tam, kad vienas kitą geriau pažintų, tam, kad ryšį vieni su kitais turėtų daug geresnį, jiems bereikia padaryti tik tai paprastą tokį žaismingą pratimą. Tai yra realiai trys tokie klausimai, kurie, jeigu taip scenarijų paimt, kiekvienas žmogus atsako tuos klausimus ir visus atsakymus sudeda ant vieno lapo popieriaus. Ar tai ranka rašytus, ar tai Excel'ės įspausintus. Ir sudėt kur nors organizacijoje ant sienos, pasikabinti ir tada pamatyti, ką kiti mano kolegos atsakė į tuos pačius klausimus, kokie jų yra atsakymai. Klausimai labai paprasti. Pirmasis iš jų tai yra daug labiau susijęs su profesinė sritimi, tai yra, ką kiekvienas žmogus, kaip ir kokioje srityje norėtų aukti savo profesinėje srityje, kuris nori aukti, ką jis dar norėtų išmokti, kad jo profesinės srities rezultatai taptų geresni. Tai yra tiesiog punktas, sąrašas dalykų, ką tas žmogus norėtų išmokti, ką norėtų galbūt išbandyti, bet taip, kad įgautų įgūdį, kad jisai kaip profesionalas, savo srities profesionalas, taptų dar aukštesniam lygmenyje. Surašo visus atsakymus, nesvarsto, nežiūri, ar tai manoma, nežiūri, ar tai greitai padaroma, ar tai pigu, ar tai brangu, nėra skirtumo visiškai, tiesiog sąrašas dalykų, ką tas žmogus norėtų dar išmokti kaip profesionalas, kokios srities norėtų aukti kaip profesionalas. Tuomet einama prie antro punkto, antro klausimo arba toks daromas antras stulpelis. Tai yra visi dalykai, ką aš kaip asmenybė iš savo asmeninio gyvenimo, savo asmeniniam gyvenime dar norėčiau išbandyti. Dar norėčiau patirti, išbandyti to, ko nesu dar daręs. Jeigu pirmoje vietoje, tai galbūt išmokti kažkokią tai užsienio kalbą, galbūt programuoti kažką, galbūt kažką tai tinkamai daryti, laiką planuotis, išmokti kažką konkretaus. Antroji dalyje, kaip norėčiau, ką norėčiau dar išbandyti, ką norėčiau patirti, viskas, ką aš norėjau daryti gyvenime, bet dar nesiryžau. Nebuvo laiko, buvau per jaunas, per jauna, per dar kažkokie tai dalykai. Galbūt šuolis parašiutu, galbūt slidinėjimas, galbūt nardymas, plaukimas, dar kažkas, išmokti groti gitarą, koncertuoti galbūt kažkokio tai, nežinau, didelėje auditorijoje ar dar kažką tai panašaus. Visiškai nėra skirtumų. Sąrašas pilnas, visas sąrašas, kiek tik įsivaizduoju, kiek tik tai norėčiau kažką tai išbandyti. Tuomet trečias dalykas, paskutinis dalykas, trečias punktas, jau nežiūriu kaip asmeninio gyvenimo, tiek profesinio gyvenimo, tiesiog susidedu tokį sąrašą, pasidarau sąrašą dalykų, kuo norėčiau dalintis gyvenime, kuo norėčiau dalintis su kitais. Nežinau, kaip lietuviškai kitaip išversti, ne, tai kokį savęs palikimą, savo palikimą norėčiau palikti po savęs arba kaip kiti norėčiau, kad atsimintų mane. Ir susirašyti viską, ką aš jau moku, ką aš esu patyręs, galbūt kažkur kažką konsultuot, galbūt kažkur patart, galbūt kažką išmokim, galbūt, nežinau, knygą išleist, tarkim, kurio eilės ir noriu išleist kada nors gyvenime knygą, irgi tai užsirašyti, galbūt tapti kraujo donoru ar dar kažką tai panašaus. Vėl sąrašas dalykų, kuo žmogus norėtų dalintis. Ir viskas, ir tokį sąrašą, turint tokį sąrašą, įsivaizduokit, jeigu tai yra, kaip pavyzdys, 20 žmonių organizacija. Ir kiekvienas susirašė, nevertinant, ar ten gerai ar blogai surašyti. Kiekvienas susirašė ir paliko tokį, nežinau, ant lapo popieriaus, susideda visi ir tada žmonės vienas po kito praeina pro tą sąrašą ir žiūri, aišku, mato savo, kas yra surašyta ir tuo pačiu mato, ką kiti žmonės
ką jie norėtų išmokti, kaip jie kaip profesionalai dar norėtų augti. Ir aš pasižiūriu, galbūt tai yra panašus dalykai, kad ir aš noriu toje srityje augti, bet vienam, na, kažkaip nedrasu pavadinkim tai. O galbūt žmogus, kuris nori augti toje srityje, kur aš esu jau daugiau kažką tai patyręs, žiūrėk, aš galiu su juo susitikti, šnekėti apie tai, kuo aš galiu pasidalinti, kuo aš jam galiu būti naudingas. Tada žiūriu kitą sąrašą, žiūriu sąrašą, kur matau, kaip mano komandos nariai, kaip mano draugai, kaip mano bičiuliai, kaip mano partneriai, kurie norėtų, ką jie norėtų dar išbandyti. Ir wow, gal ir aš noriu panašių dalykų išbandyti, arba galbūt net ir žinau tam tikrus kitus žmonės, kurie norėtų išbandyti, bet galbūt nedarys, ir aš jau galiu suvesti. Na ir trečias dalykas, pasižiūrėti, ką kiti, mano kolegos galbūt, jeigu tai yra darbe ar ne, ką kiti norėtų, kuo dar jie norėtų dalintis, ką jau jie moka ir ko jie norėtų dalintis. O gal mes visi, gal mes daugumai iš mūsų norim daryti tuos pačius dalykus, tik tai po vieną mes jų nedarom. Na ir toks, vat, toks kultūros įsidėgymas, savęs pažinimo ir kitų kolegų labiau pažinimo veda visą laiką prie tokio šalutinio efekto. Tai yra, kad nu, nesinori skirti su tai žmonėmis, nes ten matosi, kad tai yra ta gentis, kuri lipina ir kuri padaro tokius glaudesnius, tvaresnius ryšius santykius. Ir su tom organizacijom, kurios yra šitus dalykus išbandę, kurios yra šitą praktiką pasidarę mokymų metu, aš jau tada mačiau, kad jau yra faina, jau jie su, tai tu nori to pat, taigi aš žinau, dar kažką, ten aš galiu su mes, dar kažką žinau. Jau ryšys gaunasi didesnis. Ir, nu, nėra blogo, pavadinkim taip, blogo efekto, apart tik to, kad tu turi prisirišimą prie kitų žmonių ir nenori su jais skirtis. Tai jeigu bandėt ir taikot, galbūt galėsit pasidalinti, kaip jums sekasi. Jeigu nebandėt, pabandykit, pasižiūrėkit, kas įvyks ir pasidarykit tą komandoje. Didžioji dauguma, kiek aš išbandė, kiek aš tai žinau, kad visiems tai yra į naudą. Tai tokį paprastą gyvenimo receptą šiandien norėjau su jums pasidalinti, jeigu jų turėsiu daugiau, o turėsiu, bet priklausomai nuo to, ar jums kokie jie bus aktualūs. Tai puslapyje petrauskas.pro pačioje užpildysit užklausą ir galbūt tai atsitiks taip, kad aš žinosiu tą atsakymą, o jeigu ir nežinosiu, bet jisai bus labai įdomus, tuomet rasiu tą žmogų, kuris galės pasidalinti ir aš tada galėsiu pasidalinti su jumis. Tai tiek šiam kartui, sėkmės ir iki kitų. Ate.